Štai yra jūra, smėlis ir pakrantė. Duobę jiems iškasė už kopų. Kur stovėjo? Jie stovėjo va čia. The Shoah is a European history. It's a common history. We together have the strength to take the responsibility to look at everything how it was and not how we wished it should have been. ילדה בת 15 בכובע לבן סרוג, מסתובבת שם בין אנשים, מחייכת. אני רואה את אמא שלי, זה היה כמו שוק חשמלי. O 1611 metais čia pradėjo važiuoti gyventi žydai. Ir praktiškai visa tai yra žydų parduotuvės, karčiamos, kažkokios užeigos, kažkokios įstaigos, viskas yra žydiška. הם היו אזרחי ליטא מכובדים ומקובלים. ואני תוהה, כיצד הפכו בעיני השכנים הליטאים לאויבים שדינם מוות? 3 августа 1940 года Верховный Совет СССР принял Литовскую Республику в состав Советского Союза. Žydas nenusileisdamas spraudžiasi į visas vadovaujančias ir geriau apmokamas vietas. Žydai, valdininkai, tarnautojai, vedėjai, direktoriai. And now when the Germans come in and say, go against those who want to destroy your nation, go against the communists and go against the Jews, because they are the same. Ir dar kartu su gera antižydiška, vokiška, antikomunistinė propaganda buvo pasėta baisi 41 metų Shoah sėkla. Jėgerio raportas, jis yra bene svarbiausias dokumentas, liudijantis Holokausto istoriją Lietuvoje. 26. August 1941, Sarasai, 767 Juden, 1113 Jüdinnen, ein litauischer Kommunist, 687 Judenkinder, eine russische Kommunistin. Haben die Litwiner gezwungen, die Frauen, sich bogen in dem Teich mit die Kleider auf sich. Žydų tautybės asmenų likvidavimo, nužudymo procese buvo panaudota apie 800 žmonių. Su nusileidimu nuošuliniu į duobę kasė šią. Knyga vadinasi Mūsiškiai. Mūsiškiai žydai, mūsiškiai žudikai. How do you create stability in a hinterland where you don't have German personnel to guarantee this, control this? So you need the readiness of the non-Germans to cooperate with you. Iš karto po sušaudymo prasidėjo žydų turto dalybos, kuriuose dalyvavo labai didelė varėniškių dalis. Žinau, kad didžioji tautos dalis, ypač žmonės mano amžiaus, yra paprasčiausiai abejingi tam, dėl to, kad priimti, jeigu holokaustas įvyko ir mūsų tauta tame dalyvavo, reiškia, mūsų tauta nėra joks gėris. Reiškia, su tuo reikia gyventi, su ta kalte, su ta nelaime, su ta gėda. Mūsų noras buvo sugrąžinti žmonės, sugrąžinti bendruomenę, jų vardus į miestą. Su kiekvienu atsirandančiu nauju medžiu atgimsta dalelė atminties.